pralaimėjom, kur turėjom laimėti. Nėra net apie ką kalbėti. Buvo kelias atkarpos, kaip ir pavyko sustabdyti lietkabelį, tai ilgą laiką penkias minutės nepilnė taškų, tu turi tam kelinį buvo, kad neblogai, kas nutiko? Nežinau, pritruko jėgų ar kas, jau buvom tikrai neblogai besivyję, išlyginę ir kažko, tokie metimai išsisuko, kurie turėjo įkristi, nepavyko perlaužti. Ir baudų gana nemažai šiandien buvo. Ir baudų daug prametėm, klaidų padarėm, tai tokie smulkūs dalykai susideda. Ir... Pats šiandien gavot nemažai pasitikėjimo trenerių nuo rungtynių pradžios išėjote aikštę. Nebuvo kažkaip sunkiau po tų kelių rungtynių, kai teko sudėti ant suolo? Čia, nu, nėra kada galvoti, eini ir žaidėjimų, kaip yra, taip yra. Sada gali būti geriau, bet tokia situacija ir viskas gerai. Šiaip psichologiškai iš to pusfinalio seriją, kai teko tiek daug praleisti laiko ant suolo, buvo sudėtinga pačiam visą seriją? Tai jau po tos traumos, jei grįžau, nebuvo lengva, bet žinot, čia nėra laiko kada verkti. Aišku, lengva nėra, bet toks gyvenimas, toks sportas turi grįžti eiti žaisti, kiek išeina tiek. Motyvacijos nepritrūks mažajam finale? Ne, nu tikrai nepritrūks. Jau tiek prisidirbom, tai turim pabaigti iki galo. Ta prasme, stengtis laimėti trečią vietą. Lengva ir ten nebus. Lietuvos ryto kaip ir nebe pirmas toks sezonas, kai tenka tik dėl bronzos kovot. Kaip galima tokį rezultatą pavadinti? Nu, kaip galim pavadinti? Blogai galim pavadinti. Nieks nesitikė tokių dalykų, aišku, visi tikis pačiu aukščiausių rezultatų, bet antri metai išėlės ir taip yra, nu, sunku kažką sakyti. Deividai, pačiam teko šiandien nemažai žaisti to small ball'o, ketvirtoj pozicijoje, kai užsimo galbika gynyboje. Koks tas jausmas, kokių žaidėjų stumdytis, nes pačiam turbūt nėra labai įprasta? Nu, nėra įprasta, bet eini ir stumdaisi. Lengva tikrai nėra, bet stengiasi kiek išeina, tiek bandai atidirbti, kas buvo liepta, tas stengiasi padaryti. Tos pražangos instygos ir tiek ir daug turbūt irgi lemia tai, kad pačiam tai nėra įprasta pozicija, ar ne? Taip, nu, visi matot, kaip Simas atrodo, tai prieš jį stumdytis tikrai nėra lengva. Ketvirtam kelinį visgi komanda pasivijo tuo metu, kai žaidė itin žemų penketų, ar ne, su to Braunui centro pozicijoje. Tai buvo savotiškas vaistas prieš lietkabelį ir galbūt reikėjo jį anksčiau panaudoti, jeigu galima sakyti. Nežinau, sunku sakyti, šiandien atrodo pasiteisino, dasivijom, persvėrėm. Nežinau, kai būtų buvę kitose varžybose, bet šiandieną tai suveikė, tik tai kažkiek tai trūko ir neperlaužim to. Jau truputėlį apie tai užsiminėt, bet visgi antri metai pailiui Lietuvos rytui be finalo. Ką tokiam klubui tai reiškia? Nu kaip tai reiškia? Labai blogai, man tai. Žinot, remėjai, visa kita, treneriai, žaidėjai, visi tikisi žaisti finale ir kovoti su Žalgiriu ir antri metai, taip vat atsitinka, kad tenai nežaisi. Kaip manot, kiek pajėgus lietkabelis finale su Žalgiriu pakovoti? Žinau, sunku spręsti. Aišku, Žalgiris favoritas, bet gal ir jiem pavyks kažką parodyti. Ar ta Sido arena kažko minėjo yra sunkesnė žaisti, nes nei Žalgiris, nei Neptūnas, nei jūs šiandien paminėjo dar šiandien? Žinau, man tai nėra jokio skirtumo. Gal Panevėžys čia geriau žaidžia, nei kad kitos komandos blogiau.